Lietuvos vyrų krepšinio rinktiniai itin reikia tavo garsaus palaikymo. Įsigyk bilietus į kontrolines rungtynes. Daugiau informacijos rasi ltu.basketball /bilietai. Pirma su treneriais apkalbėjom kandidatus, susisiekėm su jais, paskelbėm 16-uką, suvažiavom į Birštoną, pradėjom pasiruošimą Paulius. Kai žinojom, kad jo sezonas ilgas, tikrai išsitęsė sezonas, iki pat paskutinių rungtynių vyko, tai buvom kaip ir sutarę, kad truputį vėliau galės prisijungti prie rinktinės. Bet tikrai suprantu ir Paulių, tikrai didelis krūvis visą sezoną žaidęs, dėl asmeninių priežasčių atsisakė dalyvauti rinktinėje. Prisidėjo žinoma ir kelionė į Ameriką, daug dokumentų tvarkymo ir taip toliau, plius egzaminai, pasiruošimas egzaminams ir jų laikymas. Tai tiek. Atsižvelgiant į to, kad Paulius nebus, tikrai džiaugiamės žaidėjus, kuriuos pavyko surinkti. Tikrai yra pajėgių žaidėjų ir daug žaidėjų tikrai pažįstami ir sezono metu susitikė. Esu patenkintas tikrai gerų žaidėjų darbų ir jų nusiteikimų kovoti už rinktinę. Žinoma, tikslai nesikeičia, važiuojam tikrai kovoti, nenoriu kalbėti labai ambicingai, nes viskas prasideda nuo pirmų rungtynių, žiūrim į kiekvienas rungtynės labai, labai rimtai. Kažkiek turbūt išmuša pasirengimą egzaminai, bet čia natūralu tam amžiui, kad 12 klasė plus laiko tos egzaminus, stengiamės dėlioti tos krūvius, susidėlioti viską, kad būtų žaidėjai formoj. Plius pradėjom pasiruošimą nuo atletinio rengimo, esu patenkintas, kaip visi dirba, tikrai geras žaidėjų, kaip pasakyti, nusiteikimas, mentalitetas kovoti, tikrai vienas kitą, net kartais prašau, kad pasaugotų. Energija gera, pradėsim kontrolinių rungtynių ciklą šį šeštadienį 4:00 su Ukrainos U20 Birštone. Sekančios rungtynės šį sekmadienį 18:00 7:30 su Jordanijos rinktinė.